Čia žinių radijas. Persona grata. Sveiki, čia žinių radijas, eteryje Persona grata, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Šiandien mes kalbėsimės apie maistą ir ne tik apie maistą, bet apskritai kaip maistas gali paveikti, sakykime, mūsų sveikatą. Ar mes galime, pavyzdžiui, maistu įsigydyti kai kurias ligas arba galbūt nuo maisto susirgti kai kuriomis ligomis. Apskritai apie maistą, dietas, apie tai, kaip galima maistu reguliuoti galbūt ir savo kūno linijas, o galbūt nereikia. Kas blogai su vaikų švietimu? Tiesą sakant, ar iš tikrųjų vaikams reikia griežtai drausti, pavyzdžiui, kažkokius produktus nuo vaikystės, kažkokius patiekalus, kaip juos šviesti, ar tikrai gerai šviečiant vaikus jie užaugs sveikais ir tvarkingais ir supras apie maistą, apie tai ir pasišnekėsime. Dietologas Edvardas Grišina šiandien pas mus laidoje. Sveiki, Edvardai. Sveiki. Pirmas klausimas dietologui. Ką šiandien valgyti? Rytas tikriausiai pas mane prasideda tradiciškai ir jau nesikeičia labai ilgus metus. Ir kartais gal būdavo, kad ir rytai te buvo vėlesni ir pradėdavo savo valgymą nuo pietų. Vis dėlto grįžau vėl prie pusryčių, nes taip jaučiuosi geriau ir mano energijos lygis yra stabilesnis. Tokiu atveju, tai vėlgi pas mane yra paprastas maistas, tai yra grikiai, kiaušiniai, šiek tiek daržovių. Ryte. Nu, ir tai nieko ypatingo. Kaip atrodo rytinis patiekalas? Galiu dar tiksliau pasakyti, tai yra 80 gramų grikio, 3 pilni kiaušiniai, 150 gramų daržovių, 5 gramų aliejaus. Kasdien? Kasdien. 3 kiaušiniai? 3 kiaušiniai. Ir jūs, reiškia, va čia vat mes, kaip gerai, pirmų klausimų iš karto gali prieiti prie mitų paneigimo įvairiausiai, nes sako... Ir aš irgi nesilaikau tos nuomonės, kad pritariu sakantiesiems, kad daug kiaušinių per savaitę suvalgyk ten 2-3 ir daugiau negalima. Jūs čia tas jau mitus paneigėt, nes jeigu taip 3 kiaušiniai kasdien, tai pora dėžučių kiaušinių per savaitę išė. Čia yra tiesa, vėlgi turime globaliau žiūrėti, tai yra mano tik vienas patiekalas. Aš nevalgau riebių pieno produktų, apskritai labai mažai valgau. Aš nevalgau riebios mėsos, tikrai mažai irgi ją valgau, nes irgi esu pastebėjęs, kad jeigu aš padauginu su sočiais riebalais savo mityboje, pas mane cholesterolis tikrai linkęs didėti. Kaip dėl to, kad aš esu tas hiperresponderis ir mano organizmas labiau įsisavina cholesterolį negu pas kitų žmonės, tai negaliu taip laisva ranka pasakyti, kad galėčiau ir 5 kiaušinius valgyti ir toliau dienos bėgį valgyti sotesnį. O nuo kiaušinio cholesterolis didėt gali, ar čia vėlgi mitas? Jis gali. Priklausom vis tiek nuo sumos, taip? Tai... Baltymas kelia ir cukrų, šiaip jau, tam tikrą prasme, pavėluotai, bet kelia. O cukrus irgi turi įtakos cholesterolio. Tai įsisavinimui, taip, tai insulinas gali paskatinti pas mus žarnynė, su žarnyno lastelėse, tai enterocite paprasčiausiai cholesterolio įsisavinimą patį. Taip ir ypač, jeigu mes žmonės turime, pavyzdžiui, sergančius antro tipo cukrinių diabetų arba bet kokį metabolinio sindromo aspektą turinčius, taip, tai pas juos būtent dėl vadinamas hiperinsulinemijos gali būti padidėjęs ir pačio cholesterolio įsisavinimas. Ar cholesterolis taip bendrai populiacijai paėmus iš kiaušinių gali būti žalingas? Labiau ne negu taip. Vėlgi turime žinoti, kad labai maža dalis cholesterolio pas mus patenka iš maisto ir daugiau viskas ateina iš paprasčiausiai iš cirkuliacijos ir naujai pagaminama pačio cholesterolio mūsų organizme. Taip, tai vėlgi negalime tiesiogiai kaltinti, kad maistinis cholesterolis čia gali turėti tos didelės įtakos. Čia beje įdomus dalykas ir aš, jeigu mes jau čia ties cholesterolio dabar, dėl to, kad mes kalbam dabar apie tai kaip mytybą, jūs vat apie mėsą kaip tik riebę kalbat. Taip. Aš girdėjau į sporto trenerių ar sporto gydytojų, galbūt taip reikėtų sakyti, sporto gydytojų pastebėjimus apie tai, kad įdomus dalykas, kad sportininkai turi padidėjusį cholesterolio kiekį, nors sveikai maitinasi, daug sportuoja ir taip toliau, nes kepenys gamina daugiau cholesterolio, nes jo reikia atsinaujinančiam ląstelėm. Bet kur yra paradoksas įdomiausias? Sveikas žmogus, o cholesterolio daug. Taip, čia irgi to daug galima debatų padaryti, nes jeigu pažiūrėsi sisteminės analizės, tai sportuojantys žmonės neturi padidėjusio cholesterolio. Ir jeigu mes imsime bendrą populiaciją, tikrai ne pas visus sportininkus bus padidėjęs cholesterolis. Tada aš jau kvestionuosiu, taip, kodėl jis yra pas mus padidėjęs. Iš esmės, kiekviena ląstelė pas mus gali gaminti cholesterolį, nepamirškime to. Tai arba pas mus yra
per didelis pažeidimas, kad ląstelėm reikia būtent naujų fosfolipidų membranų atsistatymo. Ta. Taip, arba pas mus yra su mytyba kažkas blogai, kodėl cholesterolis padidėjęs, bet aš dažniau kreipšiu dėmesį bendrą atsistatymą. Ar jo yra pakankamas kiekis? Aš tikrai nebūsiu linkęs sakyti, kad normalu, kad sportuojantis žmogus turės padidėjusį cholesterolį. Aš dar kvestionuosiu, ar tikrai tai yra normalu, ar yra kažkur pas mus problemų kitų. Nėra to tokio fiziologinio vieno tiesioginio kelio. Nebent tai būtų žmogus, kuris vadovaujasi riebalais turtinga mytyba. Taip? Tada yra normalu. Žemas glikogenas lygu tai, kad pas mus daugiau mažo tankio lipoproteinų susidarys mūsų organizme. Tai yra normalus. Taip, tai yra būtent ta lipidų teorija vadinama. Tačiau mes negalime sakyti, kad sveika yra kiekvienam sportininkui turėti padidėjusi cholesterolio lygį, ypač jau mes kalbėsime apie mažo tankį lipoproteinus. Vis tiek jie yra viena ar kita. Bet sportininkai, nelygu kokie sportininkai. Būtent, kas reiškia sportuojantis žmogus. Jeigu jisai yra kultūristas ir jisai suvalgo ten, nežinau, jis ten aišku vištų krūtinėlės, bet ir 10 kiaušinių. Ir aš žinau ne vieną sportuojantį, pas kurį yra superinės ir geras cholesterolis. Ir aš tai klausiu, kodėl jis sportuoja salėje, jis nešioja didelę raumeninę masę. Kodėl pas jį viskas yra gerai? O ketogeninės tada dietos, vat, apie kurias mes daug esame negirdėję, jūs sakote, jums ne mėsa, per riebinę labai, nes tuip pat produkuoja cholesterolį. Ir šitoj vietoj, vat, čia tos išgirtosios, arba bent kažkada, nežinau, čia labai madingos, dabar nebežinau, ar madingos, negaliu pasakyti, tos ketogeninės dietos, kur praktiškai angliavandeniai turbūt keičiami riebalais, daug riebalų ir visa kita. Ir visa kita, tai čia irgi yra pavojus tada užsidirbti cholesterolio, ar kaip? Jis gali būti fiziologiškai pas mus padidės galiausiai. Jeigu pas mus glikogeno nėra, tai žmogaus organizmas pradės gaminti didesnius kiekius galiausiai to pačio cholesterolio. Taip ir vėlgi, tai gali būti laikinas fonas, tačiau jeigu mes matom labai dažnai, kad jis nemažėja, kepenų fermentai pradeda didėti, reiškia kepenys nesusitvarko, tada mes jau galim galvoti, kad galbūt šita mytyba nėra tokia tinkama pačiam žmogui, kuris laikosi ketogeninės dietos. Nes vėlgi nėra tokio vieno konsensuso, jeigu mes imsime tą plačiai populiacijai, taip, kam gali būti veiksminga ketogeninė dieta. Mes žinom, kad jinai buvo sukurta epilepsijai gydyti, tikrai jinai ten gerai pas mus, gerus parodo rezultatus. Mes žinom, kad svorio kontrolė su ja gali būti labai gera. Mes žinom, kad jeigu mes kalbėsime apie metabolinį sindromą atsparumą insulinui, tai trumpojų periodų, per pirmus net, pavyzdžiui, 6-12 mėnesių mes su mažo angliavandenių kiekio dietą galim pasiekti geresnius rezultatus, kas liečia glikemijos kontrolę. Vis dėlto, kai mes žiūrėsim ilgalaikę perspektyvą, pavyzdžiui, daugiau negu 12 mėnesių ar 24 mėnesių, tai 2 metus, žmonės geriau prisilaiko tos vadinamos subalansuotos mytybos, negu sumažinti angliavandenių kiekio mytybos. Tai vėlgi, kad ir kaip jinai efektyviai atrodo ant popieriaus, menas yra perteikti tai į žmogaus elgseną, į žmogaus gyvenimą ir pamatyti, kiek jinai gali būti tada veiksminga. Tai sakau, kas liečia ketogeninę dietą, taip yra rizika, kad vienas žmogus toleruos ją geriau, o kitas blogiau. Ir todėl irgi sekti dinamiką, rodiklių, kepenų rodiklių, būtent visą lipidogramą sekti yra labai svarbu tokiais atvejais ir žiūrėti, ar mes neiname blogai linkme šitoj vietoj. Kalbant apie, nu, gerai, mes pradėjom nuo jūsų pusryčių, tiesą sakant, ten kiaušiniai ir grikiai yra svarbus dalykas. Na, čia suprantama, aišku, angliavandeniai, baltymai, kas taras, gerai, tai čia pusryčiai jūsų. Taip. Pieno produktų riebių sakėte ne, dėl ko? Nes priešingai aš čia girdėjęs esu visokių gydytojų rekomendacijų, nu ir jūs gydytojas, aišku, bet jūs jų specializuojatės mityboje, tai aišku, čia jau kiti dalykai yra negu tie, kurie, nu šiaip yra pasvarstantis tiesiog, bet sako, kaip tiek riebius produktus yra geriau valgyti čia. Aš nevalgau, nesakau, kad aš valgau nuriebintus produktus, pasakai, bendrai nėra daug produktų, pieno produktų mano mytyboje, bet čia daugiau asmeninis pasirinkimas, bet ne dėl to, ar aš ten netoleruoju laktozės ar pieno baltymą netoleruoju. Tikrai man viskas yra gerai su tuo. Tik paprasčiausiai nepatinka, galbūt, ar tik iš nepatikimo, ar kaip, ar vis dėlto jaučiate? Ne, oi, patinka, žinokite, tikrai labai patinka, galbūt čia ir tokia slidi riba yra labai, kur tikrai kas labai skanu, to atsisakyti grėtinė, labai sunku. Grėtinė šaukštai skapoti. Ne, tai ne, tai čia tikriausiai su koldūnais.
tokio dalyko netoleruoju iš tikrųjų. Bet jūs esate dietologas, iš tikrųjų, kaip daktaras, jūs pats, vat tas daktaro, nu, žinot, daktarų yra visokių. Taip. Aš pažįstu krūvą daktarų, kurie gyvena nesveiko gyvenimo būdo, nors tavarasime puikiausiai apie tai supranta, kad yra ten rūko, geria ir visa kita, ir žino, kad tai yra tikrai nesveika ir dėl to, kad daktarai patys yra. Bet kažkaip, vat, ar jūs dėl to, kad suprantat apie mitybą, daugiau stengiatės laikytis kažkokiu principu, ar kaip? Kaip pas jūs vystosi balansas maisto klausimais? Vat, nu, tortas skanugi, bet ne, aš daktarai žinau, kad jis blogai yra, nevalgysiu. Čia tai visi daktarai ir gydytojai labiau sakyčiau, nes žmonės šiais laikais labai painioja, kas yra daktaras, kas yra gydytojas. Mokslų daktaras nėra gydytojas. Nu taip, čia... Atskirkim šitos du dalykus, žmonės labai paslysta ant šituos. Bet gali būti ir gydytojas mokslų daktaras, tai čia... Nu ir ten, bet labai paslysta žmonės ant šitų dalykų. Žinote, kad mes gydytojai žinom, ką valgyti, mes ne visada spėjom ar turim galimybių tai padaryti. Jeigu mes žiūrėsim į krūvius, kurios patiria žmonės, tai tikriausiai po 450 pacientų per dieną priėmimą, būtent ką gydytojai priėma poliklinikose, būtent visose viešose įstaigose, tikrai ne prie salotų bliūdo tempia, bet prie kažko to, kas gali šiek tiek mus nuraminti ir paruošti kitai dienai, nors psichologiškai. Tai vėlgi čia vienas dalykas tai yra žinojimas, kitas kokios yra tos darbo sąlygos ir prie ko jūs privedai. Ir čia mes galim žiūrėti ne tik į gydytoją, čia globaliai galim sakyti, taip, ant kiek tai, ką mes valgom, yra mūsų pasirinkimas ir tai, kiek mes valgom, yra aplinkos įtaka mūsų pasirinkimams. Dar labai svarbus aspektas, apie ką mes nepravom pamiršti. Tačiau jeigu grįžtėm prie pačio manęs, vienas dalykas, tai aš žinau, kaip reikia valgyti, bet aš kartu ir turiu savo mažą priešistorę, kuris susijusi taip pat yra su nutukimu ir su visais valgymų sutrikimais, prie kurios tikriausiai nenoriu grįžti. Taip, būt storas, paprastai tariant. Būt storas, taip, paprastai tariant. Būt, kiek svėrėt savo? Virš 110. Tai dar pagal jūsų ūgį dar ne pats baisiausias. Tai tada ūgis buvo 1,60. Ai, tai tada šiek tiek daug. Tai daug. Bet vienas dalykas tai būti storo, kitas dalykas tai kaip į storą žmogą aplinką reaguoja. Tai vėlgi nepamirškite. Jeigu tai būtų kažkokia sala be žmonių, kur tik nutukimus sergantys žmonės būtų, tai tikriausiai būtų žymiai lengviau gyventi, negu būtent tokio visuomenė, kur tau kiekvienas papildomas kilogramas kritiškai yra vertinamas ir žmonės nemoko to tikriausiai gražiai perfrazuoti savo tų žodžių. Taip tas susirūpink savim, lygu tu storas, ai gydykis. Taip, jaučiate skirtumą. Tai vienas dalykas tai parodyti rūpestį žmogum, kuris turi ligą, kitas dalykas sukritikuoti jį, sumindžiuti paprasčiausiai. Tai va, tai čia... Nu, čia taip, mūsų visuomenė dar kol kas šito klausimu yra, bet mes gal irgi, va čia dabar reikia padaryti mums pertrauką, gal mes irgi per daug politkorektiškai dabar pradedam eiti į tą kitą pusę, kur jau nieko nebesakom, kad tik tai geriau nieko nesakyt, nors suprantam, kad žmogus, aš netgi nebūdamas gydytoju, pažiūrėjęs į kai kurios žmonės, jų veidus ir jų, kaip čia pasakyt, struktūrą molekulių išorinę, jau galėčiau, nu, pasakyti, kad ten ligų yra ne viena, o kelios turbūt. Ir todėl, bet tu galvoji, ai, va čia yra tema, kuri, nu, geriau nesakyt, nes apšauks, kad tu tyčiojasi, kad kažką tai, ir tas nesakymas sakys, irgi yra problema. Bet mes dar prie to grįšime, padarom pertrauką, po pertraukos pratęsim. Edvardas Grišinas, dietologas, šiandien pas mus laidai. Persona grata. Tęsime persona gratą, Edvardas Grišinas, dietologas šiandien pas mūsų laidoje ir klinikos įkūrėjas, taip pat Edvardai, kalbant, mes apie nutukimą kalbėjom. Jis taip. Yra skausmingas dalykas žmonėm, aš nežinau kaip jums, tie, kas buvo nutukę, kas sunkiai metė svorį, kas patyrė patyčias dėl nutukimo, dėl storumo, tie labai skausmingai priima apskritai na, klausimą, ar galima sakyti žmogui į akis, kad jis toks yra, kaip jis tai sureaguos. Ir mes iš vienos pusės tampam politkorektiški, tam tikrą prasmenu, sakom, jo,
kartais matai, kad žmogus iš tikrųjų, nu jau kūno formos yra galbūt nelabai sveikam žmogui tinkančios, bet nieko nesakai, net savo artimoj aplinkoj, kad, nu, neįsižeistų. Ar mes čia nepadarom meškos paslaugos tam tikrą prasme? Galbūt ir padarom tikrai, nes, kaip ir sakai, yra tos tendencijos, kad mes šiek tiek nukristam į tą kitą pusę vėl. Norime pasiekti gerą, bet vėl einam į tą blogumą, kur leidžiam visoms spalvom pasireikšti. Gal per daug, taip, bet vėlgi, aš manau, šitas variantas yra geresnis negu buvęs prieš tai. Čia palyginus, ką aš noriu pasakyti, kad jeigu pas mane žmogus ateina, jeigu imsime seną mokyklą, aš sakysiu, tu storas. Mm. Taip, ir aš jeigu paimsiu naują mokyklą, aš paklausiu, kaip tu jautiesi. Tai mano akimis tas antras variantas yra žymiai ne tik iš politinės perspektyvos labiau korektiškas, tačiau net iš žmogaus sveikatos būklės aspekto labiau korektiškas. Bet jūs kaip gydytojas suprantat, kad pas jūs pakliuvęs storas žmogus, nu jisai gali sakyti, ką nori, bet jaustis jisai sąlyginai vis tiek, nu, laiptais jisai greit neužbėgs. Na, ta prasme, ko reikia organizmui, kad jisai būtų ilgoj perspektyvoje ir toliau sveikas, vis dėlto reikėtų jam su tuo svoriu kažką daryti. Tai kaip jūs jam pranešat apie tai, kad, nu, vaikinė, pas tave jau ar ten mergina 30 kg, tu nešioji be reikalo, arba 50 kokių kilogramų, tu tampaisi tiesiog ir alini kraujagyslių sistemą, ar ką tik tai nori. Taip. Žinok, dažniausiai vėl jau žmonės ateina pas mane, dažniausiai ateina jau motivuoti, žinantis, kad tai yra. Labai dažnai aš, kaip sakau, aš būnu tas, žinote, penktas sąraše. Aš buvau ten ir ten ir ten ir ten, dabar tavo eilė. Ir tu galvoji, o velnės, gerai, tai tą bandėm, nuo ko čia pradėti. Tai prie ko tai veda, kad tai tikrai yra labai klastinga liga ir tai tikrai yra liga. Mes negalime sakyti, kad tai yra žmogaus nutukimas. Mes negalime sakyti, kad tai yra žmogaus valia turėti virš. Čia kaip alkoholizmas. Jeigu būtų taip labai lengva, tai nieks tikrai nevartotų, taip sakant, nestirtų alkoholizmu. Taip, tai tas pats yra ir su viršsvariu. Yra skirtingos priežastys tam, bet vėlgi yra tam tikra predisponuojanti arba aplinka. Ir tai nekalbuoju apie tik fizinę aplinką, bet kartu ir žmonės, kurie mūsų supa. Dažniausiai vėlgi iš bandos neišsiskirsti, tai ką banda daro, tai ir aš darysiu. Taip, tai čia dar viena blogybė mūsų visuomenės, kur mes dažniausiai nenorime išsiskirti. Mes elgsimės taip, kaip visi elgiasi. Čia kaip ateini, nieko prieš savo mamą ar močiutę neturiu, bet kai važiuoji pas mamas, pas babas, taigi jau kas paduota, taigi nepasakysi ne. Taip. Reikia mokėti pasakyti ne. Jeigu mes kalbėsime apie maistą, reikia mokėti pasakyti stop. Aš nedrįksiu pasakyti, reikia mokėti išmesti maistą. Jeigu maistas mane žudo, ne vieta jo mano lėkštėje. Aišku, galima nepirkti apskritai to maisto. Tačiau aš visiškai nesu priešininkas ir maisto išmetimo tokiu atveju, jeigu žinau, kad jis man padarys daugiau blogybių, negu kažką gero mano. Bet čia visas mokslas, tam, kad žmogus suvoktų, ką, kaip maistas žudo žmogų, tai jam neužtenka netilpti į veidrodį. Jam reikia žinoti apskritai formulės visas, o jas reikia suprasti, mokytis ir perprasti ten. Tie dalykai, kad aš krūvą pažįstu žmonių, kurie nugyveno gyvenimą ir iki šiol mano, kad batonė nėra cukraus ir kad ten taip toliau reiškia tai. Čia ne kiek, aš manau, žmogui reikia mokslą iš to daryti, kiek labiau paprasčiausiai pažinti save ir šiek tiek labiau suvokti, kokią įtaką jo organizmui daro kiekvienas jo veiksmas, kas liečia patį maistą. Taip, nuo ko mes labai nutolstam, tai ir nuo tų pačių visų kultūrinių ypatybių, kurios kažkada būdavo, kad vėl mandarinus turėdavo per kalėdas, tik kaip pavyzdžiui, taip, dabar mes turime visą parą. Taip, mes žinom, kad tam tikri tortai, piragai buvo valgomi per gimtadienius, dabar mes turim jos kiekvieną dieną, kad ir po 2-3 kartus, kad ir kur tu nueis. Taip, tai pirmas dalykas, nuo ko aš tikrai pradėčiau, tai nuo kultūrinių aspektų. Ir visada nuo to pradėjau. Aš tikrai niekada per pirmą konsultaciją nedėstu žmogų. Tai va, mechanizmas yra toks. Žiūrė, gliukozė pas tai patenka, daro tą ir tą. Ne, pirmoje vietoje turime išsiaiškinti būtent tos rizikos faktorius. Kur yra tas rizikos faktorius? Kas o prideda? Kur yra rizikos faktorius? Pabandykime, tu apie alkoholizmą, aišku, vėl turiu. O kur būtent tas pats yra alkoholizmas? Alkoholizmas ne. Tai tu supranti, kad tu girtas gali prisidaryti problemų įvairiausių. Ir tai žmogus labai jaučia iš karto. Ir pirmą ryte labai blogai jaučiasi, diena nedarbinga.
sudėtinga, darbe žiūri kolegos kreivai, jeigu dar nedaug dėvė vairo automobilį teisės prarandi ir taip toliau, taip toliau, ir ten žino, kad alkoholis veikia kepenis, ko dažnai, šiaip jau, jeigu taip echoskopistų paklausinėtum gerai, tie, kas daro echoskopiją, pasakys, kad pas daugelį žmonių kepenis yra parebėjusios ir visiškai ne nuo alkoholio, tiesiog nuo maisto, tai yra, atrodo, kad lyg tai gertum. Tai vat, bet žmogus sako, nu, čia yra alkoholis labai aišku, o maistas, su kuo man maistas kenkia, ta prasme. Tai, nu, valgo, man smagu, man skanu, man nuotaika gerėja, aš save apsidovanoju tam tikrais momentais. Ir dabar įrodyti, kad jam dar čia maistą negali, tai tuščias kalbos. Tuščias kalbos, tai vėlgi visada yra tam tikra problema, su kuria susiduria žmogus sergantis nutukimu, tik jis apie tai nemoka garsiai kalbėti. Yra kažkur visada giliai tos nuoskaudos, tie sunkumai, apie kuriuos visada mes stengiamės pamiršti. Kažkur nustumti jos į didžiausią tolumą, kur tik yra įmanoma, kad tik apie tai nekalbėti. Pokalbio metu, kuo daugiau žmogus kalba, tuo labiau išsipasakoja ir visas problemos pradeda ryškėti. Ar tai būtų, kad jam sunku vaikščioti, ar tai būtų, kad jam sunku, tegul būna, kad ir įlysti kažkokius rūbus. Taip, tai vis tiek žmogų psichologiškai gniuždo. Išlenda tada ir visa praeitis, ir vaikystė, santykiai su tėvais, santykiai su savo draugais ir taip toliau. Visko galima sužinoti. Taip, tik aš kaip sakau, kaip mane viena psichologija išmokė, tai negalim taip daryti, kad vat, mes per pirmą susitikimą vat, mes ateinam, atidarom visą žaizdas ir paliekamės kraujuojančius. Ir sakom, tai dabar po mėnesio ateis. Blogai baigėsi tas dalykas. Todėl ir su nutukimo gydymu yra tas procesas. Vienas dalykas, tai būtent į fizinį aspektą, ką mes galim pasakyti žmogui, tai reikia valgyti taip, o ne kitaip ir bla bla bla. Kitas dalykas, tai yra modifikuoti veiksnius, kurie supa tave ir kurie tave paskatina priimti vieną ar kitokį sprendimą. Ar tai būtų tavo šeima, kuri turi, žino, čia kaip ateina pavyzdžiui žmona, kuri serga nutukimu, bet jinai turi vyrą, pas kurį nėra viršsvorio, gali valgyti belė kiek, turi 3 edrūnus pas save, super sportuojančius, daug maisto turi. Ką jai daryti? Jinai turi daryti maistą visai šeimai, vyras salotų jam neužtenka, jinai pati dirbanti, laiko neturinti, kaip įsukti iš šitos situacijos. Ir jeigu mes nepajungsim čia į procesą visos šeimos, tai čia bus vienas laukia ne karys, galiausiai. Taip ir vis mes galiausiai prie to prieinam, kad pirmas aspektas tai, kad jinai privalo kalbėtis. Ne tik su manimi apie savo problemas, tačiau ir su artimaisiais, artimiausiais. Taip tai labai padeda būtent jai būti ramiai ne tik mano kabinete, tačiau ir pas save namie. Nes kitaip sakant, pas mane gal nejausis ramiai, aš įduosiu nurodymus, ateis namo ir visur stresoriai. Čia kažkas guli, ten gaminti maistą, man to negalima, ką daryti? Jeigu namie po žmogų visur stresas, tai čia blogiausia, kas gali būti. Dėkui, Edvardai, padarom trumpą pertrauką, po pertraukos pratęsim. Persona grata. Tęsime persona grata, Edvardas Grišinas, dietologas šiandien pas mus laidoje, mes apie įvairius aspektus ir iš tikrųjų vienas iš būdų, bet ką jūs ir sakėte, labai svarbu matyti dar kartą grįžti prie to, kad norint susitvarkyti su antsvoriu, su nutukimu turbūt reikia ne tik tai pačiam norėti, bet reikalinga pagalba šeimos. Ir kai mes lyginam su tam tikra prasme liga, su alkoholizmu, ar ne, tai kartais mes sakom, nu, vat, nuvešim žmogų, išblaivysim, pastatysim jam lašalinės, reiškia kažkaip išgydysim. Ir netgi mėnesį palaikysim į negėrusį kažkur tai ten klinikoje ir jisai išeis. Bet jis vėl pradės gerti dėl to, kad jeigu neįsigilinom į tai, kokios yra pagrindinės priežastys, dėl ko jisai tą daro, jeigu nesuprasime, kad gal jisai jaučiasi blogai šeimoje, gal jam jau norisi kažkokių kitokių pokyčių gyvenime, gal jisai darbas jau užkniso ir jis taip jo tai iš tikrųjų sprendžia problemas. Ar galima sakyti, kad ir maistas lygiai taip pat kažkokias žmogaus problemas, na, sprendžia, padeda užsimiršti ir dėl to jisai, nu, maistas prieinamas, jo labiau privalgęs gali vairuoti, gali eiti darbą, nieko nebūtų. Ir po 8 jį gali nupirkti iš esmės. Taip, ir po 8, sekmanės, jis laisvai yra prieinamas ir tikrai teisingai pastebėjau, kad
tokį patį malonumą, kaip žmonės, kurie vartoja alkoholį, pavyzdžiui, ir gauna to pasitenkinimą. Vėlgi mes panašų pasitenkinimą dėl tų pačių hormonų laimės išsiskirimo galime gauti valgydami ir paprastą maistą. Aišku, mes negalime sakyti, kad cukrus, žinote, sukelia tą dalyką. Nu, vat, jeigu aš duosiu cukraus kubelį, džiaugsies? Ne. Nelabai. O jeigu ten daug ryžių suvalgyt, irgi cukrus. Ta. Be nieko duosiu. Neskanus. Nes visiškai, tai ne cukrus. Tačiau, kur cukrus susitinka su riebalu, tai va ten ateina ir tas kaifas pas mus. Taip, todėl aš tik noriu čia pabrėžti, kad vėlgi pas mus yra tas suvokimas, yra, ką mes labai dažnai girdim, kad priklausomybė nuo cukraus. Ne, aš jeigu duosiu cukrų valgyti, nebus priklausomybės. Ir žmonės žiūrėti negalės, nes svorį net numes. Grikių dieta labai gerai veikia. Labai gerai. Veikia, žinau, aš esu išbandęs. Ja. Pirmą savaitę dar gerai viskas, po to jau tai net geriau visiškai nevalgysiu, negu ten grikius tik valgysiu. Tai va, tai žymiai komplikuotesnis tas aspektas yra. Ar yra priklausomybė nuo cukraus, ar yra priklausomybė nuo to tokio... Nuo pasitenkinimo. Nuo pasitenkinimo, maistu. Nuo tokio... O tas, maistas jau, o čia jau kultūrinis dalykas. Kas kam yra skanu? Tai yra susiję ne tik su skoniam savijom pačio maisto, su tais garsais, kuriaus išduoda maistas, kai mes valgom, tačiau ir su tuo, kokią mes patirtį iš praeities turim. Nes, nu, visi žinom, kad skaniausi blynai yra pas babą ar ten pas mamą, pavyzdžiui. Taip, ir mes jau turim ten, jau pasaulinį, kad nuvažiuos ten, nu, ten yra geriausia. Niekur kito aš nesurasiu fainiausio. Tai mes važiuom ne tik dėl maisto, bet ir dėl aplinkos pačios. Nes aš prisimenu tuos laikus, kai aš ten sėdėjau ant to stalo ir tą valgiau. Ir kad ir kiek laiko praeis, vis tiek mums bus labai faina. Tai va, tai ne tik, kaip sakau, maistas. Iškiai reikia į tą aplinką žiūrėti pavojingai jau taip iškiai atsargiai, ar ne? Aš sakyčiau, kad tikriausiai ne. Vat tą aplinką ir mes turime vertinti. Tačiau nebandyti jos ieškoti kiekvieną dieną kažkur. Bet baba ir būna ne kiekvieną dieną. Va, būtent. Vat mes ir to prieinam, kad tie įvykiai pasitaiko labai retai pas mus. Ir turėti ten savo tą mėgstamą maistą, žmonėm, kurie galbūt neturi problemų, kad yra okay, su sveikata, bet nori sveikai maitintis. Aš sakyčiau, kodėlgi ne? Kodėlgi to nepatirti? Kodėlgi tos laimės nepatirti? Čia kaip nuvažiuoti į Italiją ir picos nesuvalgyti, ar lazanijos tikros. Vėl čia yra kultūrinis tik patyrimas ir viskas. Ar kažkas tau atsitiks nuo vieno to gabaliuko, nuo vieno patiekalo? Ne. Bet kartą paragavęs, kaip ten reklamoj, negali sustoti. Jeigu patiko ir visai gerai, ir tai nesunkiai pagaminamas maistas, lengvai prieinamas, ir jisai taip veža tave, viskas, o ką? Ir tada tu užkimbi ant šito ir prasideda. O paskui, kaip iš to išeiti, sunku yra. Bet mes negalim tai suabsoliutinti prie kiekvieno maisto. Vėlgi, nu, žmogus turi kažkokią valią, nors aš taip tikiu. Taip, mes negalim sakyti, kad aš pamačiau maistą, viskas, jis mane valdo. Būna bet, tokiu bet atveju. Valia yra bjaurus dalykas. Bet valia tai yra bjaurus dalykas. Taip, tačiau, ką aš matau, pavyzdžiui, šitoj vietoj, jeigu mes kalbėsim apie kovą su nutukimu, žmonės labai nori atiduoti visas vadeles specialistui. Tai ateina žmogus, sako, tu išgydyk mane. Sako, bet tau gi dirbti reikės. Taip, tu bėgi nuo atsakomybės. Tau reikia pasilikti tą autonomiją. Tu turėsi spręsti. Dabar aš tai galbūt tave iš tolo kontroliuosiu. Va, po tu liksi vienas. O kai žmogus yra vienas, visada būna atokričiai. Pralaimėjimas. Būtent. Ir būna atokričiai. Ir todėl visada yra ta rekomendacija, kur svorio kontrolė visada būna su atokričiais. Ir su ne vienu. Ir ten turi būti po atokričio, sekantis punktas, tai yra dar kartą pakartotinė pagalba. Tačiau žmogus dažniausiai va, iki to punkto nedaina. Jis nesikreipia. Jis atkrenta ir sako... Viskas. Yra, Edvardai, toksai daiktas kaip kūdumo arba nenutukimo genas. Žmonės yra, kiek į jį bekiši maisto, taip, kokio nori, jisai, nu, ir visi sako, koks laimingas žmogus, jisai nestorėja, jisai gali valgyti kilogramais ir taip toliau. Ir ar reikia tokiam žmogui pavydėti, tiesą sakant? Gal, nežinau, ir aš pavydžiu. Tikriausiai ir tu pavydėtum, jeigu dabar galėtum valgyti ir viskas to būtų gerai. Tai gal yra kažkoks pavydas, bet vėlgi mes niekada nežinom. Vienas dalykas, mes negalim vertinti žmogaus organizmų tik pagal kūno masės indeksą. Tikrai negalim vertinti. Žmogus gali būti lieknas, bet nutukęs, nepamirškim tokio dalyko. Taip, tai vadinamas toks sarkopeninis nutukimas, kaip žmogų raumens nėra ir procentaliai kad ir jis yra lieknas, tačiau procentaliai pasi daugiau riebalinio audinio negu raumeninio audinio. Ir lieknas žmogus taip pat gali turėti tą patį atsparumą insulinui, pavadinkime, jeigu pas jį raumeninis audinys nebus išvystytas. Ir mes čia jau einame į kitą tą dalį
kalorijų vadinamo balanso, kada maistas žudo, kada žmogaus organizmas kažkodėl jį išnaudoti negali pagal paskirtį. Mes galim matyti begalės dviratininkų, kurie vartoja belie kiek cukraus per savo varžybas, per visas treniruotės. Tačiau nėra tiesioginės sąsajos, kad jų rizika sirgti širdies ir kraujagyslių ligom diabetui yra didesnė. Už paprastą žmogų. Kodėl? Nes jie išnaudoja maistą pagal paskirtį. Va kodėl. Taip, todėl ir aš savo praktikoje... Pagal paskirtį reiškia patenkinti tokį kalorijų kiekį, kokio reikia, ar taip? Čia kalorijų būtent... ir daugiau mes žiūrime jau į energijos poreikių žmogaus. Taip, jeigu pa žmogui pirminis energijos poreikis minant dviratį prie aukštesnių, būtent prie aukštesnių intensyvumų yra angliavandenis, pagrindinis makronutrientas, tai mes turime palaikyti būtent jų tiekimą pastovų, kol tęsiasi mūsų fizinis krūvis. Ir jis nesusirgs nei diabetu, net tai jeigu gers sirupą, ar ne? Angliavandenė eis į energijos sintezę. Jie neis kažkur pas mus, neatsidės į kepenis, taip, jie neskatins pas mus kepenų suriebėjimo. Nesudegs iš karto. Būtent, nes jie sudegs. Ir čia ateina jau paskirtis pačio maisto, taip. Tas pats ir su mūsų yra maistu kiekvieną dieną. Ir štai irgi galvoju, pavyzdžiui, kokią funkciją atlieka mano lėkštai vienas ar kitas maisto produktas, kam aš jį valgau. Aš žinau, kad, pavyzdžiui, jeigu aš fiziškai būčiau neaktyvus, koks esu dabar, galbūt ir angliavandenio aš mažiau vartočiau, nes aš žinau, kad man labai greitai tas svoris auga 1-2, 1-2. Aš tik pradėjau dirbti sėdimą darbą, tai tikriausiai per pusmetį kokius 5 kilogramus tik taip priaugau, nieko nekeisdamas. Tik todėl, kad mano darbas pradėjo toks. Bet tai reiškia, kad dideliam žmogui, suaugusiam žmogui, kiek ten reikia kalorijų per dieną? 2,5 tūkstančio turbūt kilokalorijų. Sakyčiau, labai pervertinamas dalykas. Šiais laikais, kai žmogus yra toks eslus, tai... Iš praktikos galiu pasakyti, kad taip vidutiniškai 2000 tai jau. Nu, 2000, taip ar ne. Tai vis tiek, ar galima manyti, kad jeigu tu tiksliai skaičiuosi 2000 kalorijų per dieną, tai tu nenutuksi? Ar organizmas linkęs kaupti vis dėl to kažką? Ne. Tas dalykas vėlgi, tu gali skaičiuoti kalorijas, tačiau skaičiuok ir fizinį aktyvumą savo, kurį tu padarai. O jis jau skiriasi pas mus diena iš dienos. Tai nepamirškim šito dalyko. Tai kokie mes galime būti tikslus su maisto suvartojimu, taip, tai kalorijos, tai yra tik energijos matas. Priklauso nuo to, iš kokio mes maisto jas gausim. Taip, priklausys taip pat, kaip ta energija bus metabolizuojama, gaminama, kiek mes riebalų gausime, kiek bus įsisavinta maisto, kiek su skaidulom bus neįsisavinta maisto, taip, kokie bus glikemijos šuoliai, nuo to priklausys ir mūsų apetitas pats, ir noras užkandžiauti, pavyzdžiui, taip, nuo to priklausys ir miego mūsų kokybė ir daug veiksnių. Tai čia tas banaliausias dalykas kalbėti apie kalorijas, tačiau po kalorijomis slypi visas mokslas. Ir jeigu mes galėtume tik vartoti kalorijas, tai užtektų gliukozės sirubą kokį ten gerti. Išgėrė vieną kartą per dieną. Išgėrė ir viskas ir pamiršai apie tą maistą. Bet mes žinom, kad ne viskas taip paprasta. Ir jeigu mes netreipsim dėmesį į maisto kokybę, į tai, ant kiek yra perdirbtas maistas, taip, iš ko susideda mano lėkštė, jeigu mes tą dalyką netreipsim dėmesio, tai rizika yra, kad ir kaip mes norėsime suvartoti 2000 kalorijų, suvartosim 2500 kilokalorijų. Bet vis tiek, Edvardai, pats sakė, ten nutukimas, visa kita, čia palikim tai ramybėj, bet aš kaip suprantu, valgyt pats gali ką nori, ar ne? Nu, ta prasme, nėra taip, kad kažkoks maisto produktas ten keltų, nu, ten į komą paguldytų. Ir tada aš paklausiu paprastai, vis dėlto, jeigu žmogus gali valgyti viską ir jūs tame tarpe, ar yra produktų, kuriuos niekada nesidėtumėt į lėkštę? Nes aš, pavyzdžiui, aš negaliu valgyti maisto, kuriame yra hidrantų riebalų. Tiesiog negaliu. Mano žarnynas nepriima. Nes yra neigiama reakcija pas jūs. Taip. Ir todėl, reiškia, man yra paprasčiau. Dėl to, jau kad nevalgyti. Jo, paprasčiau nevalgyti, nes aš paskui jaučiu diskomfortą, man ten blogai jaučiuosi, ten žarnynas kvailioja. Bet žmogus, kuriam tai nieko... Ir aš, na, ta proga, atsisakydama štų, aš nepraryju begalės konservantų visokiausių nereikalingų nuodų, paprastai tariant. Tai, nu, tokiu būdu, vat, mano organizmas sveikiau jaučiasi. Bet žmogus, kuris gali valgyti viską, jisai, kas, kokie ten hidrinti riebalai, kas ten ką, nu, čia gal torto nevalgysiu tik dėl to, kad ten šiaip riebus daiktas yra, bet visa kita, o konservantai yra visur, ir jie pasilieka pas mūsų organizmą. Kas, į ką jie pavirsta?
Ką pavirsti, nežinau, ką pavirsti. Jie tikriausiai pavirsta į tai, kad sutrinka paprasčiausiai tarpląsteliniai signalai, dėl ko ir gali vystytis būtent įvairiausios pažeistos ląstelės, in ko ir onkologija gali išsivystyti galiausiai, ar bet koks uždegimas. Tai, bet vėlgi nepamirškim, kad nuoda iš paprasto maisto padaro jo kiekis. Tai čia tas pats kaip ir su gliukoze vadinama. Kaip ir viskas gerai yra su gliukoze, ne visada buvo, tik žmonės kažkodėl nemoka šiais laikais ją naudotis. Taip, tas pats yra su visais maisto produktais ir su visa kombinacija mikro ir makro elementų. Kažkodėl mes pradėjome vartoti bendrai, pavadinkim, daugiau maisto, negu mes privalėtume. Mes pradėjome valgyti daugiau to labiau prieinamo maisto, taip? Tai yra būtent paruošto gatavo maisto. Taip, mes obolius nebegraužiamo geriam, kaip ir visai kita. Kaip pavyzdys, taip, būtent mes obolius negraužiamo geriam, būtent taip. Apskritai valgymo kultūra, jeigu mes paklaustume, kiek vidutiniškai trunka pats valgymo procesas pas žmogų, sakytų, nu, apie 2 minutes. Tai tikrai tų 2 minučių neužtenka, kad mūsų centrinė nervų sistema suvoktų, kad yra tas valgymo procesas, net jinai net nepagauna. Kodėl žmogus sako, aš pavalgiau alkanas. Tai kad aš šakutės nespėjau pakelti, kol tu pavalgiai. Tai va kur kartais gali būti visa bėda. Taip vėlgi aš prieisiu ne nuo kažkokio biocheminio mechanizmo sutrikimo, bet nuo žmogaus elgsenos vėl. Taip ir nuo kur mes viską ir turime pradėti žiūrėti ir daryti. O po to mes jau prieisim prie konservantų ar dar kažko. Bet pirmoje vietoje visą raginu elgseną žmogaus sutvarkyti. Prieš imantis veiksmų, kalbant apie pačią maisto kokybę. Tačiau, aišku, tai yra svarbu. Tačiau kaip būna? Ašgi nieko nevalgo perdirbto, aš valgau sveikai, kodėl pas mane svoris auga? Taip. Ir nuo sveiko maisto gali svoris augti. Nes daug valgo. O čia yra šokas tada. Taip, ir tą dalyką irgi mes neprivalome pamiršti. Dėl... Sveikas maistas irgi turi kalorijų. Sveika maistą irgi apibrėžia ir kokybės sudėtis, tačiau ir tas pats kiekis. Taip nepamirškime šitų aspektų. Vis tiek kiekis bus mums svarbus, kad ir apie bet kokį maistą mes kalbėtume. Žmogus gali pasakyti, tai gerai, tai galbūt aš daug kopūstų valgysiu. Nu ir nuo kopūstų to bus labai blogai po to. Nu, nepamiršto dalyko. Tai mes vis, ką aš stebiu, kad vis mes ieškom kažkokio pasiteisimo. Vis norime išeiti kažkokią rasti, kad vis tiek daugiau suvalgyti. Galutinis žmogus tiek tikslas daug pavalgyti. Daug sočiai skaniai. Nuo to dalyko nepabėgsim. Edvardai, laikas čia mūsų jau nebedaug liko, kelios minutės, bet labai aišku svarbus klausimas. Mes tai jau čia esam, ypač aš, ta prarastoji karta, kuri jau, kai augo, niekas neaiškino, kas yra sveikas maistas, mes valgėme manų košę su cukrum ir su, ten, nežinau, gėne. Ir aš valgiau, geri laikai. Tai va, tai, bet dabar... Iš tikrųjų, tėvai turbūt visi linki savo vaikams sveikatos ir nori, kad jie užauktų sveiki ir suprantantis, iš kur sveikata randasi. Taip. Bet daro dalykus kartais neteisingus, dėl ko paskui vaikai priešingai nutunka, iš pradžių ribodami, bulkutės, ne, ten negerai, čipsų neduosim, to neduosim, pasiūla yra didelė, vaiko akis mato, vat ką? Kokios klaidos yra, jeigu dar įmanoma spėti čia per kelias minutės apie tai? Tai pirmi dalykai, ką aš tikrai pastebiu iš savo praktikos, tai yra perteklinis maisto bendrai produktų ribojimas. Tai reiškia, kad mes nuo pačios vaikystės jau viską duodame hipoalergišką, pavyzdžiui, taip ribojame glitimą, laktozę, nedomi jokių produktų. Yra tikimybė, kad vėlgi, kuo mes labiau ribosime vaikystėj, tuo didesnė rizika, kad išaugęs žmogus turės problemų su glitimo, pavyzdžiui, toleravimu, taip, pas imuninė sistema gali būti nusilpusi, taip pat dėl to ir kitos lygos jį gali kamuoti. Kitas dalykas, jeigu mes paimsime, tai vėlgi tas ribojimas, vadinkim, tai kaip tėvai edukuoja būtent patį vaiką apie patį maistą, kas yra geras, kas yra blogas maistas. Tai vėlgi, kaip ir tu davai pavyzdį, jeigu vat, tave tėtis sakė, vat, baigtų valgyti cukrų, nes cukraligė susirgti. Tai labiau gąsdinimas. Taip, jis ne visada suveikia šitoj vietoj. Taip, tai vienas dalykas tai gąsdinti vaiką, kad jis bus storas, kad jis ten į kelnes netilps, ar ten dar kažkas pasibus. Kitas dalykas tai daugiau per, nu, nors mano akimis, per vaikišką prizmę reikia būtent bandyti patį vaiką edukuoti ir supažindinti su maistu. Ar tai, kad vaikas kartu eitų į turgų, į parduotuvę kartu su tėvais, tada ir tėvai turės įsipareigojimą nepaimti čipsų ar sausainių taip pat pakelio, tačiau parodyti vaikų gerą pavyzdį. Tiek mes mokomės, mes turim būti tokie patys kaip tėvai.
Taip, tai ne tik tai, ką tėvai valgo, bet ir kaip jo elgiasi vakarais, prie švenčių stalo, taip, tai viską formuoja irgi vaiko įvaizdį, koksgi aš turėčiau būti. Tai vienas dalykas, kaip sakau, nereikia riboti, nereikia galbūt kritikuoti vaiko dėl tam tikrų maisto pasirinkimų, tačiau reikia vaiką išmokyti suprasti, kodėl kažkas gali būti geriau, o kitam maistui yra tam tikras laikas ir proga. Tai va, dar vienas aspektas, į ką visada ragino atkreipti dėmesį. Ir kaip sakiau, paskutinis aspektas, tai nepamiršti, kad vaikai nori būti tokie patys kaip tėvai. Tai tėvai neprivalo, ne tik privalo maitinti vaiką sveikai, tačiau ir patys turi rodyti pavyzdį vaikams. Tai kaip jie sėdi prie stalo ir valgo, taip, kokį maistą jie valgo, ar jie akcentuoja tas daržoves, ar jie džiaugiasi tą valgydami. Jeigu vaikas sėdinti šone matys, kad jo tėtis ten kramto tą brokolį ir negali net pažiūrėti daugiau į lėkštę. Bet jeigu tėvas ar mama suaugę žmonės save mato ir mato, kad nutukė jau, ir jie puikiausiai supranta, kada jie yra nutukę, tik tai čia dabar sako kartais, kad ai, nu, čia baikit kritikuot, bet kai jiegi ir žiūri savo vaikus, ir kai mato, kad jie nutukia irgi jau darosi, tą pastebi, ar jie iš tikrųjų, vat ką sako jūsų praktika, ar jie nesupranta, kad vaikai nutukia yra, ar jie čia džiaugiasi dėl to, kad jie stori yra, ar dėl to, kad nebegali sustabdyti procesų, kas vyksta? Tėvai tikrai supranta, tik tą procesą labai sunku sustabdyti. Vaikas vis tiek patiria didžiausią srautą informacijos mokykloje. Jeigu mes kalbėsim taip, o ten jau tu prisižiūri visko. Plius dar yra socialinė medija, nepamirškim. Taip, tai labai dažnai tai formuoja pirmoje vietoje vaiko patį suvokimą, kas yra sveika, ką reikia valgyti, kaip reikia atrodyti, ne taip. Ir čia jau tėvai labai dažnai būna bejėgiai. Taip, tai jeigu jau perima vadeles, bendrai prioriteto vadeles pas mūsų socialinė medija, ar tai yra draugai mokykloje, ką mes irgi kartais lygiuojamės, tada kartais tai būna sunku. Ir galiausiai vis tiek tėvai mano nors akimis, nes pro tą praėjau, taip, ką aš noriu pasakyti vėlgi, jeigu tikriausiai visa šeima būtų ėmusius veiksmų, būtų pasiektas rezultatas greičiau. Ką, tai iš tikrųjų matyt reikia palinkėti visiems, kad, na, galvoti apie tai, kaip maistas veikia mus visus, ir jeigu jau prasidėjo procesai, kurie išeina iš kontrolės ribų, susigražinti tas ribas kaip nors, nes kitaip bus tik sunkiau ir sunkiau. Edvardas Grišinas, dietologas, šiandien buvo mūsų laidoje. Ačiū, Edvardai, kad atėjai pas mus. Ačiū ir jums labai. Sėkmės iki kitų kartų. Ačiū jums, iki. Persona grata.